Aš esu Lukas, o čia mano seneliai Vytautas ir Ona. Prieš beveik 70 metų jie buvo ištremti į Sibirą, kur dirbo sunkiausius darbus, neturėjo pastovių namų, buvo iškeliami visi kitas Sibiro vietas, kentė badą, šaltį ir skurdą. Viskas prasidėjo 1949 kovo 25 dieną. 49 kovo 25 jau buvo po vidurnakčio, mum miegant sulojo šunelis, o pas mus sodybose beveik kiekvienoje buvo šunės, tai signalizacija, kad kažkas svetimo artinasi prie sodybos. Šunelis pradėjo lot, pasigirdo beldimas į duris. Atsikėlęs aš atidariau duris, pamačiau du ginkluotus rusus, uniformuotus ir prašosi į vidų. Įsileidom į vidų, susikėlė visą šeimyną, senai uošviai, žmona. Nu ir mes į juos žiūrim ir stengiamės suprast, ko jie atėjo. O jie taip ir nieko nesako, ko atėjo. Man kilo mintis, kad jau atėjo vežti į Sibirą. Kažką tai. Bet kadangi mes buvom dvi šeimos, senukai uošviai žemaitaičiai vieną šeimą skaitėsi, o su žmona nešėjau kitą šeimą skaitėmis, tai man kilo klausimas, ką, kuriuos nori išvežti. Aš maniau, kad gal senių žemaitaičius. Aš patariau uošviai eit neva laukan į tualetą, kad suprast, ar jis seks ar ne. Jis išėjo, nekreipė kareiviai dėmesio vienį. Reiškia, ne juos išvežt. Tada, kaip jis atėjo, aš neva į tualetą. Kai tik aš pakilau eit, vienas ginkluotas ruskis paskui mane. Išlydėjo ir parlydėjo. Reiškia, tada jau aišku buvo, kad mudus nutarė išvežti. Nu ir taip jie dasėdėjo dasišnekučiam, lygi išvintant, lygi pradėjo išvest. Pradėjus išvest, pasirodė du stribai lietuvėjau ir atėję į kambarį paskelbė, kad renkitės, pasiimkit, ką rankoj turėsit, mes jis išvežam į Sibirą. Ir kiek pasiimsit laikinai, tiek laikinai žodžiu, ką galit pasiimti. 15 minučių. Per 15 minučių. Tai pareiškė stribas leitenantas Lisauskas. Nu, žmona ir ašaras, isterija. Aš kiek pasikinkiau, kiek ką sugebėjau sumečiau. Invežimą, duonos, gal porą kepalų buvo, mėsos, paskerstos keulės, kiek buvo, drabužius savo, žmonos kiek, patalinės, kad būtų ant ko miegot. Nu ir išvežė vežimu į Kalvarijos geležinkelio stotį. Prie stoties, prie pat privažiavo prie vagonų, vagonai gyvuliniai, užkalti, aklini be langų. Ten mus iškrovė ir kelias valandas teko šalia vagonų prie savo ryšulėlių būt. Lygi tie tvarki, jau vagone ir stoti nebuvo jokių stribų, tik rusai kariškiai, kagebistai. Ir ten mus bugdė į vagonus. Taip, kad mus išvežė mūsų su žmona ir iš mano tėviškės kaimynystė tėvą su mano seserė. Tai vat mes tokia šeima ir buvom dvi šeimos, tėvas su seserė ir mūsų su žmona, nešė. Nu, pakrovė į vagoną ir vežė beveik mėnesį. Veždami jie atrodė, man atrodė, kad jautė savo kaltę, kadangi kiekvienoje didesnio miesto stotyje
dieną mūsų vagonus nugrūsdavo į nuošaliausią vietą ir per dieną mes ten būdavom. Bet žmonės aptikdavo mus ir per langus, kai paprašydavom, jie atnešdavo pieno, atnešdavo maisto per langus, paduodavo rusai žmonės, tuos Rusijos miestuose. Nu ir tai mus net nesakė, kur vežė beveik mėnesį ir Irkutsko geležinkelio stotį. Irkutsko geležinkelio stotį įsakymas išlipti, seneš savo ryšulėlius ir surikiavo prie tokios ilgos tvoros. Da naktį tamsį. Ten mes ir buvom valandą, gal dvi, su tai savo ryšulėlės prie tos tvoros. Kai pradėjo švest, matyt, buvo kolūkių pirmininkam kolchozų pranešta, kad atveža tremtinius. Matome, kad jie buvo pranešta, pradėjo eiti pro mus kolūkių pirmininkai, brigadininkai ir Irkutsko srities ir rinktis mus, kaip renkasi turgui arklius panašiai. Taip mus rinkosi. Prieina pirmininkas, brigadininkas. A, šičia jauni darbingi, gerai, aš imu šituos. Šičia senų yra ligotų, pagyvenusių, papraeinam pro tuos. Tai vat mūsų šeima irgi buvo tokia nelabai darbinga, tėvas senas, žmona nešė, tik mūdų su seserė. Tai vat likom tokiau arčiau paskutiniųjų. Tai vat mus įsirinko kolūkio pirmininkas ir nusivežė į savo kolchozą. Tas kolchozas buvo apleistas, skaitėsi vienas iš blogiausių kolūkių ir Irkutsko srity, o iš blogiausių kolūkių, kaip pas mus žmonės bėga kur geriau, taip ir ten iš blogiausių kolūkių bėgo žmonės į miestą, kas galėjo, arba į geresnius kolūkius. Už tai te atsirasdavo tuščių namų. Ir tuos namus tuščius mus ir apgyvendino. Ten tam kolūkį gyvenom turbūt pusantro ar tai du metus. Gyvenimas buvo toks. Ryte atsikeliam, ką turim užkandam ir einam į kolūkio kontorą. Kontoroje te brigadininkas skirsto į darbus. Matyti iš vakaro susiplanavęs, kur ką skirti. Ir skirsto tam tą veikt, tam aną nuveikt. Nu ir aš visada žinodavau, ką man paskirdavo veikt. Kartais tvorą atvert, kartais šienaut. Žodžiu, įvairiausius darbus dirbam. Sibire gimė ir pirmoji senelių dukra Onutė. Tačiau sąlygos buvo labai sunkios. Pirmą gindžiau tam pačiam kolūkį, kur mus apgyvendino, atvežė. Priėmė šitą lietuvės, moterys lietuvės, reiškia. Lietuvės, jokios daktarės nebuvo, atvažiavo, bet jį jau nespėjau, jau aš buvau pagindžius. Gimdžiau labai sunkiai, labai sunkiai. Tai va, augindama savo mažąją mergaitę, neturėjau aš jai nieko išpraus, nei muilo, nei nieko pavalgydyti. Žodžiu, gyvenimas buvo labai sunkus mudviem man. Vyras, aišku, neuždirbo mudviem, kad pragyvent, ar kartaš, kad vaiką pamaityt. Nu, žodžiu, kad buvo labai sunkus mūsų gyvenimas. Sunku buvo ir dėl didelio šalčio. Užšalo rugsėjo antroj pusėje ir lygi balandžio pabaigos jokių atleidimų nebūna. Taip ir būna užšalė. Maždaug nuo lapkričio kokios pusės, jau šaltis
spaudžia lygi 40. Lygi minus 40. Per tokį šaltį dirbant, įsiūgdo pa žmogų tokie instinktai. Maždaug kas pusvalandį perbraukt ranką per veidą ir kontroliuot, ar da veidas visas jautri oda ar nejautri. Jei tik oda kur nu nejautri, signalas, kad reikia trinti. Nusimauni greitai pirštinę ir tą vietą patrinė ir ta vieta vėl pasidaro jautri. Ir taip visą tą žiemą, gruodis, sausis, vasaris, maždaug 40-50, minus 40, minus 50, ir taip per dienas dirbė vis kontroliuodamas atviras vietas, kad neatšaltų. Pagyvenę truputį, gal kokią pusę metų, pradėjom rašyti skundus visur, į Lietuvą, į Maskvą. Mano buvo toks tekstas skundo. Aš viens darbingas šeimoj, žmona turi mažą dukrukę. Aš niekap į savo atlyginimo negaliu tiesiog ne tai, kad pragyvent, bet gyvybę palaikyti aš negaliu iš savo gauto atlyginimo. Leiskit mum kap nor, kur nori išvažiuoti, ar įdarbėkit mus, kad mes iš savo darbų net savo gyvybę palaikyti galėtume. Arba mane imkit į kalėjimą, ten nor duoda valgyti. O čia mes tik tai tuos kelis pusę kilogramų tų miltų nusiperkam, net gyvybę palaikyti mes negalim iš tos darbo atlyginimo. Nors esame pačioj jėgoj, pačiam jėgų pilnume. Matyt, kad gal paveikė tie skundė ar kas, kad po 2 metų maždaug mus pervedė iš kolūkių in gamyklas miestuose dirbti. Iš Irkutsko seneliai buvo išvežti į Vidurio Sibirą, mažą miestelį Kačegą. Ten gyvenimo sąlygos buvo daug lengvesnės. Ir jiems gimė dar viena dukra, Marija. Kaip antra dukra gimė, teisingai buvo daug lengviau. Jau tada gyvenome Kačege, jau tada turėjom ką pavalgyti ir turėjom ką vaikui paduot. Ant daug buvo lengviau, bet jau uždirbo vyras. Ir va, žodžiu, kad jau tada gyvenimas buvo kitas, lengvesnis. Maždaug tai buvo apie 500 lietuvių tam mūsų miestukį Kačiugė. Ir mes daugiausia tarp save ir bendravom. Aidavom vieni pas kitus pasišnekėti, pakartuot šaškėm palošt. Nu, per šventes suveidavom, pasivaišyt beveik visi lietuviai, kiek ten mus būdavo. Darbe bendraudavom su rusais taip kaip ir visi, kaip ir rusai visi, taip ir mes. O laisvalaikiu laikydavomės atskirai lietuviai, mažai bendraudavom su rusais laisvalaikiu. Po 8 metų seneliai pagaliau grįžo į gimtuosius namus. Tačiau čia jiems buvo sunku įsitvirtinti. Lietuvoje parvažiavus taip pat ne pyragai, kaip sako liaudis. Įsidarbyti negalėjom artimiausiose miestukose, gamyklose, dėl to, kad nepriregistruoti tą miestukį, neregistravo, kad nedirbam. Taip įsidarbyti bandėm, bet negalėjom nei Kalvarijai, nei Marijampolėj. Kaune jau sąlygos kitokios. Ten sako, gerai, priregistruosim ir įdarbysim, bet už tai kainuos 500 rublių. Tų 500, žinoma, mes neturėjom ir tai galimybė pasinaudoti negalėjom.
Įsidarbinau po kurio laiko tik tai Klaipėdoje, radęs pažįstamą inžinierių. Ir įsidarbinau ir apsigyvenau beveik 2 metam Klaipėdoje. Tai va taip tuo baigėsi mūsų tremtis. Iš visos šios senelių istorijos man labiausiai įstrigo senelio pasakojimas apie akimirką, kai pajudėjo tremties traukinys iš Lietuvos Sibiro link. Kai tik pajudėjo vagonai, mes buvom įsitikinę, kad jau žinojom, kad veža į Sibirą ir buvom įsitikinę, kad jau mes niekad negrįšim į Lietuvą. Dėl to, kad iki to laiko išvežtiniai vienas negrįžo. Kai tik sujudėjo vagonas, iš kažkokio gretimo vagono pasigirdo labai gražus, labai galingas, panašiai kaip Gabrielės balsas, užtraukė Lietuvą brangį. Mes tuos mažyčius prekinio vagono langučius atsidarėm visi, suslindom į langus, stengiamės matyti, kas dainuoja, labai gražiai, labai stipriu, gražiu balsu Lietuvą brangį dainavo. Ir visi, beveik visi, ir vyrai, ir moterys verkė.